Treneris su pergalė, Kornienkos metimas turbūt geriausia kalėdinė dovana jums gavosi. Gal ne, man be abejo Kornienka nulėmė rungtynių baigtį, mum pirmaujant ten vienu tašku, dar tas tritaškis, keturi taškai ir liko tarsi kaip ir viskas aišku, tik beliko nesuklysti ir baudą įmesti. Bet aš džiaugiuosi už komandos, sakykim, tokį požiūrį. Laukia kalėdos, dvi dienos prie stalo giminės, šeimos ir žinot, jie kažkaip žaidžiam išvykoje. Nu, įvertinkim tai, kad Nevėžis dabar pasipildžius. Margiriu Normantu ir Tadu Sedekerskiu, tai yra jau solidi komanda. Tikrai nebėra tų silpnų pozicijų, silpnų vietų. Tai tikrai, ir jie būtų gerai labai šiandien žaidė, sakykime, labai gerą įnešė tokį, tą jaunatvišką, nes jie pakankamai dar jauni, sakykime, nors žaidė gramduose, tai nebegalėjau jų skaityti jauni, tikrai jie padėjo ir puikias rungtynės turėjo. Taigi, aš pirmiausia džiaugiuosi, kad mes prieš tokią komandą jau galima sakyti, kad Nevėžį čia, kiek žinau, statistiškai Lietuvos rytas kryto, taip kad juokaučia su ta komanda, manau, neverta nieko. Patenkintas be abejo pergalę ir smagiamis kalėdomis. Jūsų komanda, jums pradėjus vadovauti, pakeitus Gediminą Petrauską geriausio trenerio pareigose, daug pergalių iškovojo Lietuvos kaip šio lygio per tą trumpą laiką. Tai čia su kokiam būtų lazdelėm atėjot iš tą poziciją? Aš jau užaugau, senai burtais nebetikiu. Tai tikiu darbu, atsidavimu, reikalavimu, išreikalavimu. Tai va tokius dalykus aš darau. Nu, be abejo, reikia strateguoti, reikia turėti savų išvalgų tam tikrų, tai malonu, kad gaunasi, kad aš, kaip ir turėjau gerus mokytojus prieš tai, tikrai, tai dėkingas jiems ir tam pačiam Gediminui Petrauskui. Netgi pralaimėjimas turi būti vienas žingsnis pergalės link. O kas pasikeitė komandos žaidime, komandos valdyme per tokį trumpą laiką, nes jūs galite palyginti, jūs matėte Gedimino Petrausko treniravimą? Aš nenorėčiau šitoj vietoj tikrai plėstis, nes tai neetiška būtų, galų gale aš Gediminą gerbiu kaip žmogų, tai kažkaip tai nenoriu sakyti, dabar aš čia staiga kažką tai labai puikiai darau, o jisai to nedarė. Taip kad palikim tai vis dėlto tam rubinėje arba mūsų vidinėje, tai būna tai paslaptis, ką aš darau, sakykime, kitaip, o galbūt Gediminui nepavyko to padaryti, tai tiesiog tiek norėčiau. Laronas Dendis, berods trečiam kėlinį, prašėt nemest tritaškio, parėjo ir šveitė metimą. Tai čia kaip jis įkežius ant Milakio, tai jūs ant Dendžio turbūt nepykstat? Ne, gal tai nesupratai. Aš neprašiau nemest tritaškio, aš prašiau galbūt neskubėti, neperskubėti, nes ten mes staptelėjom prie tam tikro momento, mes pradėjom, sakykime, prieš aikštę, galbūt staptelėjom laisvų visiškai metimų nepataikėme, tikrai gerai įžaidėme. Tai mes buvom po minutės per trukėlę sustarę visai ką kitą, o jisai norėjo, toks biški nutrukęs buvo, nes iš 3-3 ritaškus pataikė, matyt labai norėjosi to ketvirto šveisti, tai tiesiog tokia situacija. Pirmiausia, noriu pasveikinti Utenos pergalę, o apie varžybas, kažkur praradom varžybų kontrolę antram kelinyje, kažkiek tai leidom pabėgti Utenai. Paskui buvo labai sunku atmest, bet grįžom į žaidimą ir labai lėmė keli faktoriai. Gynyboj leidom per daug taškų centram įmesti ir labai buvo, manau, svarbus Kornienkos metimas, kur pas mūsų žaidėjas nuėjo padėti iš stiprios pusės, kur mes neinam. Aišku, gal šiek tiek surizikavo, bet įmetė, turėjo 4 taškų persvarą, galėjau. Klausimai įsisprendė taip, kaip jie įsisprendė. Sedekerskis neblogai atrodė šiandieną, tiesa? Aš patenkintas ir Margiriu patenkintas, ir Tadu patenkintas, abu gavo laiko, nors vienas buvo tik vieną treniruotę vakar su mumis turėjo, kitas gal 3 treniruotės ir sunku, aišku, jiem įeiti. Kažkiek reikia gal porą savaičių, kol jie supras, ką mes darom, gal Margiriui lengviau šiek tiek į tą žaidimą įeiti. Bet jie sužaidė, manau, neblogas varžybas ir padėjo komandai tiek gynybai, tiek puolime.